Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Prienus, į Prienų areną. Čia netrukus prasidės. Alstonas atšokęs atgal, netaikliai. Bet kova dėl kamulio laimi svečiai ir Matulis beveik. Vėl presingas, vėl Dautiniškė atakuoja vieną varžovą. Ir čia atrodė skubotas, bet taiklus. Vienu krepšininkai nepateko į kitą etapą. Ir Hamiltonas. Sportinio pykčio, daugiau kontakto. Domarkas taikliai. Soninė. Labas gas gynyba. Kaip lengvai pro tarpą įlenda. Du taškus su pražanga. Septynės klaidas jau padarė Priniškiai. Šį kartą netaikliai. Sederevičius, tačiau Romančenka. Sederevičius niekas jam netrukdo. Skučas atkovoja kamulį, bando pašokdinti varžovus ir siunčia kamulį į krepšį. Bando įvairius variantus Tomas Gainamavičius ir klysta Gedraitis, Bergaudo atlikdamas perdavimą, greitas puolimas ir Alstonas iš viršaus. Sargiūnas ir Bensono rankas pasižymė komandos sirgalius. Ir Domarkas pataiko ir pakvailioti. Utiniškiai klaida, Hamiltonas vagė kamuolį ir du lengvi taškai. Ir Osbornas per daug nežaidė krepšinio, gal ir jo fizinė forma tikrai nėra tobula. Pirmoje rungtynių dalyje buvo pelnęs tris taškus su visus baudų metimais. Ar čia eilinė? Ir tada Jonavoje pergalė. Šventė Virginijus Šeškaus, auklėtiniai čia du taškai su pražanga. Pelnai jau visi, sakyčiau visi krepšininkai, kurie rungtyniavo, visi registruoti ir žaidė. Gedraitis, Hamiltonas, trumpas metimas, tačiau. Sėdi ir Vašingtonas dabar, greitas puolimas, du taškai. Tarnas meta pro šalį iš trijų taškų zonos, atrodo, kiek praradęs pasitikėjimą yra. Šis gynėjas, greitas išpulis, nesimai. Pažiūrė. Mockus, trys taškai. Viskas, treneriai spaudžia vienas kitam rankas, nors lieka 10 sekundžių. Pažiūrė nebe atakuos. Padeda kamuolį, spaudžia ranką Gvidui Gedvilui. Galutinis rezultatas 107, 77.